Kokie pagrindiniai širdies ligų simptomai, kurių jokių būdų nereikėtų ignoruoti? Dažniausiai į mus kreipiasi pacientai, kurie pajunta kažkokį tai diskomfortą krūtinėje. Vieni tai vardina durimu, kiti maudimu, kiti neaiškios kilmės atsiradusių dusuliu. Tai yra, apibendrant galiu pasakyti, tai dažnai gali būti vardinama kaip angininis skausmas. Ir jeigu pacientui atsirado skausmas fizinio krūvio metu už krūtinkaulio, kuris užsitęsė daugiau 10-15 minučių, reikėtų sunerimti. Jeigu šitas skausmas intensyvėja fizinio krūvio metu, praeina ramybėje ar nutraukus fizinį krūvį, tai dar kartą mums patiksina, renkant anamnezę, bendraujant su pacientu, kad tai yra pirmas pavojaus signalas, dėl kurio ligoniai turėtų kreiptis į gydytoją. Atsiradęs fizinio krūvio metu skausmas krūtinėje. Jeigu pacientas ateina ir mums sako, man čia sudūrė, man visą dieną maudė, kartais mes turime diferencijuoti ir apraminti pacientą. Bet dar kartą primenu, priepuolinio pobūdžio skausmas krūtinėje atsiradęs fizinio krūvio metu. Tai yra požymis labai svarbus, dėl ko reikia nedelsiant kreiptis į gydytoją, patikslinti, o jeigu toks stiprus priepuolis užsitęsė daugiau 20 minučių, tai yra būtina neatidėliotinai kreiptis į gydytoją ir išsiaiškinti to skausmo priežastį. Antra priežastis, dėl ko dažnai ligoniai ateina ir nerimauja, tai yra neritmiško širdies plakimo epizodai. Vieni teigia, kad tai yra liktai širdis stabtelėjo, apsivertė, vėl stabtelėjo. Kiti teigia, kad pradeda labai greitai plakti, toks užeina širdies plakimo priepuolius, tai taip pat mes labai kviečiame sunerimti ir pasikonsultuoti su gydytoju. Iš kitos pusės noriu apraminti. Jeigu tie tokie širdies apsivertimo, taip mediciniškai vadinamos ekstrasistolės, yra retos, labai dažnai pacientas ateina ir sako, man kokį 10 kartų per dieną apsiverti širdis. Tai tada tenka nuraminti, kad tai nėra labai didelė problema, kad ji nėra pagydoma, patikslinama ir jos turbūt nereikėtų labai išsigasti. Bet visada pasikonsultuoti verta. Trečia problema tai yra neaiškios kilmės dusulys atsiradęs, kojų patinimas. Tai yra taip pat labai svarbi problema, apie ką šiandien mes kalbame, tai širdies nepakankamumo simptomai. Ir jeigu pacientą pradeda varginti dusulys, jeigu pastebi, kad jam pradeda tinti kojos, kad sumažėja jo fizinio krūvio toleravimas, jo pajėgumas, taip pat vertėtų pasikonsultuoti. Na ir žinoma, negaliu atmesti arterinės hipertenzijos. Ji yra labai paplitusi mūsų tarpe. Pacientų tarpe, kurie serga širdies ir kraujagyslių ligomis, mes arterinę hipertenziją randame iki 70% ligonių. Ir prisimenu labai garbingoj konferencijoje iškilaus tarptautinio lygio mokslininko teiginį, kuris labai gražiai pasakė, kad jeigu mes gyvensime 90 metų, tai 90% iš mūsų turėsime arterinę hipertenziją. Arterinė hipertenzija yra didelė visuomenėje problema, ją reikia gydyti, nes negydoma arterinė hipertenzija skatina jau tokius negrįžtamus net kartais širdies raumens pažeidimus, širdies funkcijos sutrikimus ir aš visada paraginu pacientus pasekti savo kraujospūdį ir jeigu jis yra didesnis, jeigu gydytojas paskyrė jam antihipertenzinius vaistus, nepamiršti juos reguliariai vartoti. Tai nėra atsitiktinis pavartojimas, tai tampa mūsų kasdienybė, vienokie ar kitokie vaistai, mažesnė ar didesnė dozė, jie turėtų būti vartojami.